Got it. Dek burada çok. Ya, var. Aš tau ant šono pabūsiu tiesiog. Nu kaip nori, bet aš turiu labai susimauk, labai nevalinu. Pohoj, sen. Thank you.
Beveik dažus, na, iš tikrųjų. Daug trūksta. Jo, labai sulėtėjo ant to posūkio. Jau
daug kampo labai daug buvo, tada dar rankinio dar daugiau kampo. Bet supranti, jeigu aš būčiau paleidęs rankinio, aš būčiau pradėjęs tiesintis ir man būtų pradėjęs eiti į vidų, žinai. Neprilečiau. Čia jau praktiškai visų kampų, kiek yra mašinai. Jo. Taip, taip, taip. Nesupranti, aš įspininu į posūkį.